Sveiki visi, čia Niltis Gaming ir iš pradžio jūs turiu pastebėti, kad mano balsas labai labai skiriasi, tai vat aš, kadangi aš turiu naujas ausinės ir ant jų yra naujas mikrofonas ir aš jau turiu jas seniai, todėl, bet aš nežinau kaip su jom filmuoti, dėl to, kad frapsas nepagauna tų ausinių, tai vat aš dabar naudoju dvi programas filmavimui, jeigu jums labai įdomu, tai naudoju Audacity ir frapsus vienu metu. Tai va, dabar aš žaidžiu antrą kartą jau kitą Deividozės mapą, taigi dabar jis yra jau kitas nikas, nežinau kodėl. Jo. Tai va, vėl tie patys keturi sąjungai, gerai, čia spawnpointas, tai va, kur pirmas bus. Va, už tą, jo. Sveikas atvykęs į Deivis mapą, mapas ir vėl skirtas Ninja Tais Gamingui. Manau, šiuk mapas patiks ir vėl. Šį mapą privaloma žaisti dviem žmonėm, tai aš žaisiu su juo. Ir čia start jau, ne? Jo, davai paspausti tą mygtuką. O čia pasimk reikiamus daiktus, tai Madafar Ninja. O, kaip gerai, aš 104. A, ta, dabar tuos buteliukus reikus įmesti? Jo. Kelinto levelio. Antro. Nu, tai gerai. Žia, čia va. Kas čia? Paspausk Ninja, tai jisai palaza. Loading, to ne. Ir va, tau damadas vardą išmetė. Girdėjai? Kas čia buvo? Nu, atsistok ir vėl. Čia sproksta. Ai, čia TNT pridėjai, dispenseri. Šiaip, gali padaryti, kad sproktų, gali padaryti play sound. Yra tokia komanda. Žinau. Čia jau kartais kitą kartą darys. Nu, gerai, tada start dabar, ne? Jo. Oh my god. Oba. Sandas nukryto. Čia parkūras, ne? Maža. O, fuck, nukritau. Palauk manęs, ja. Mirei? Ne, nukritau, palauk. Hop. Nu, gerai. Squid pas mane. Nu, da, gražiu. Nu. Turėsi žuvies. Nu. Gerai, kas čia dabar? Kur tu dengai? Va, taigi čia kelias. Ai, gerai, dabar čia nais yra... Klausimas. What the fuck? Klausimas. Klausimas, koks mano favorite game? Tai čia tavo ar mano? Mano. Va, tu ant peaceful žaidi? Peaceful? Reikiam peaceful žaisti. Nes man... Nu, bet tai dabar žia, tai bet tai aš nežinau. Nu tai atspėk, taigi nieko nebus. Bele kokį. Nu, bandom cesą. Ne. Nu, Call of Duty. Ne. Nu, nei vienas. Aha, ne vienas. Taip ir maniau, kad matsai tiesiog nespaudžiu. O, geras, veikia. Jo, veikia, palauk mane. Ei! Ei! Pala, man čia sunkiausia, eik tu savo čia sunkiausia. Laiptus perbėgt, eik tu savo čia, jie čia teleportinasi. O, gerai, davai dabar čia. Davai, greičiau. Aš suvalgysiu auksinį kobulį. Vau, palagino. Vau, čia. Lol, nu gerai, va, viso. Bet tavo mapo nepraeini. Nu, šitas mapas tikrai geresnis negu to pirmas. Labiau daugiau, ką čia dabar reikia daryti? E, nu. Na, teamwork. Gerai, kas čia? Tau atsidarė ten? Ne. Pala, taigi durniau, tu žiūrėk, ten tau blokas turėtų atsirast. Tuoj. Jis ten pakyla ir viskas, bet aš ant jo nebuvau. Ką, ne? O, va, oba, gerai. O, va, gerai, bėgam dabar. Aš labai smalsus. Wow. Va, žiūrėk, bus diena. Bam, o, magu. Gerai, atsargiai. Hupa, o, šūdas. Hupa, ai, čia galima užti. Jo. Čia tu iš čia? Nu, aš pamatysiu, aš tau parodysiu. Ten. Normaliai, tu ką tu čia spaudinėjai? Normaliai, per vieną kartą paspausk. Gerai, paspaudžiu. Nu gerai. O kaip aš? Palauk, tu suspėsi. Palauk. Nu, čia trys redvulai ir tu pagalvo, ką tau su jais daryt. Į čestą, nu, matai? Aha. Nu. Čia, ta, kad tu nusigautum lyg į ten. Jo, ir dabar tau reikia, žinai kaip šokt, žiūrėk, tau reikia va čia šokt, man atgal reikia šokt, o tau į priekį. Nu kaip čia tau, nu tau reikia va čia šokt.
Va čia, šok, šok va čia, Ne, tiesiai. nu taigi aš turiu golden apple. Tiesiai šok, tu čia į vidurį nušokai, jo, Taigi aš su va. golden apple. Jo, va, gerai, tau ten užduoti man tai čianai. Žiūrės, letonas full raktas. O jie neigas. Nu ką dabar darysi, a? What the fuck? Šviesos. Šviesos? Šiek perskaičiau. Nu ir ką dabar darysi, pagalvok. Ten yra. Tu kažką gavai, ne? Jo, gavau raktą. Nu ir pagalvok, ką tau daryt. Lauk, galvok. Aš jau įvykdžiau. Fuck! Nu jo. Am ir šau bloką padėt, Dave's Road. Aš jau išėjau. Nu ir ką tau čia? Aš tai ne. Taigi... Aš ten jisai kažkokią skeletoną galvą įstrigau. Taigi žinai, ką ten reikėjo daryti, ten prie šio pleito numestą, pačioj prie šio pleitas yra daiktas. Aš pats ten įkritau. Nu nereikėjo, su geimodu dabar užlip. Ne, palauk, kažką sugalvosiu. Galvok. Vau, kiek čia daug redstone'o. Davai. Nu va, aš tau jau daviau. G-mod. Oh, yeah. Nu dabar ir išeik, nu. Tašinu. Dar kartą duok. Va, gerai. Nu, va. Galiu nuimt. Oh, šūdas. Nu ir... Nu, kad biški nubas, bet tai koks skirtas. Nu ir pabėgai. Aš ateinu. Aha, dabar čia nais... Ah, shit. Bye bye, nigas. Plat. Nu, tu skaityk. Fu, kaip peršyk. Kas buvo nutikos? Nu, toliau skaityti. Strėlė mane pašovė, nu da. Nu. Dar kartą peršikau, kas ir vėl TNT sprogo. Bet tai kad aš neperšikau. Taigi čia tik tai šiaip. Atsistok čia tavo. O kodėl nespalvotai parašyti? Nemoku. Nu, stokis ant čia. Gerai, kur mano mašina? Nu, va, stokis ant šito, sakau. Aš Palauk. Noriu va šitą. E, kaip čia eit? Ir tu dabar tau reikia, žinai ką daryt? Žinai, tau dabar reikia va ten va važiuot. Tiesiai varom. Gerai, pasiruošęs. Prieš ko, vien. Aš iš mano Need for Speed'ą ištraukiai. Jo. Oh, shit. What the fuck? O, taip ir turėjo būti, čia taip ir turėjo būti. Aš susimušiu. Labą dieną. Ir dabar žinai, kas turėjo būti? Nu. Dabar čia visas TNT nukryto. Ir atsirandi va čia, tau spam pointas pasidarė? Ne, aš atsiradau mapą spavne. Kodėl? Nežinau, aš va parkūrindu ant savo vardą. Pala, o dabar, pala tuoj. Dabar gali kill padaryt tuoj. Jo. Nu dar į kill. Man, nu aš ant savo, aš atsiradau ant savo, tai ant savo to vardo, kur, kad, kur ir numiriau. Nu dabar, pala. Ninja TXS Dave 70. Vo, turėtum čia atsiras. Nu ir dabar mes tipo myrė angelai. Kur tu? Čia aš angelas, matai. Mhm. Einam. Davido myrė avarijai. Vol. Voratinkliai. Aš žmonės tik voratinkliai lėpa. Žiūrėk, kunigas. Jie buvo geri žmonės, visi žmonės. Amen. Ozė fanas. Ninžiagi. What the fuck? Visai neblogas mapas, tik tas biškia bugintas. Ką bugintas? Dėl to, kad aš atsiradau kažkur ir aš gyvas. Bet tai pasižiūrė, va čia va tai spam point all nustatyta. Mes nepasakėjai kur. Taigi čia. Turi parašyti koordinatės. Jeigu parašyt taip, tai reiškia, tai padaro taip, kad aš va turėčiau parašyti va taip. Pats. Nu jo. Tai čia vienas būgas tik tai ir vėl. Tai va, lauksiu dar tavo mapų. Ačiū, kad žiūrėjote. Su jumis buvo Ninja Tais Gaming ir Dave 70 arba Davidozė. Ne. Ir va šitie va mano fanai ir Davido fanai. Ir šitas mažas žmogus. What the fuck?
Gerai.